Nu, žiūrėk, buvo 3, o jau 4, matai ir 4. Ja. Ar čia žiedas, ar čia jau vaikas? Nežinau, nes vaikas tai turėtų ant. Bet pažiūrėk, ir pas Joną yra ant pakaušio, man atrodo. Ne. Tik pas Dainę dar ne. Ne. Čia nėra. Čia ne vaikai. O kas čia žiedai? Taip. Tai bus labai gražu. Taip. Čia turi užaugti vaikai. A, čia žiedukas manai? Bet jau po žiedų būna vaikai. Tai gal čia ir žiedas iš tikrųjų. Nu, įsivaizduoji. Nu gerai, greitai, renkis kelti. Greitai, kad jis žiedė, kad jis žiedė.